LRT opus pilnatis. Tyliai tiki paslapčia vakarėlis po žemę, čia patekti paprastai sunkiu pabėl. Esate kviečiama į vakarėlį po žemę, prakykimas šis likimas pasilikta. Kabina kundų zagadų, sveti mane iš proto. Labas vakaras, sveiki atvykę į jaukių koncertų ir pokalbių seriją LRT Opus Pilnatis. Mano vardas Ramūnas Zilnys ir šį vakarą LRT Opus Pilnaties svečias, dainininkas Kristijonas Ribaitis. Thank you.
Kristijonas Ribaitis, sveikis atvykęs į LRT Opus pilnatį. Labą, smagu čia nais būti. Ką tu reiškia pilnatis, ką tu reiškia minulis, ką tu reiškia šita fazė, žmonės labai įvairiai veikia? Aš manau, kad tiesiog, kadangi naktimis gerai rašosi tekstai, tai čia dar šalia to pilnatį turėtų dar geriau rašytis, turbūt. Tavo naujausias albumas, kuris pasirodė kovo mėnesį, vadinasi Saturnas. Taip. Tai irgi yra dangaus kūnas, tik ne minulis, Taip. Pagal kurio fazė yra pavadintas šitas. Taip. Kodėl Saturnas? Saturnas, visa idėja šito albumo buvo, kad yra paskutinė šokė prieš pasaulio pabaigą ir kiekvienas lyrinis subjektas, apie kurį aš dainuoju, yra jų visi ten norai ir visi veiksmai yra diktuojami nežinomybės baimės. Ir mano kažkaip kažkada tokia idėja išmaščiau, kad... Visa logika yra tokia, kad kai žmonės nori pasiekti tą jau būseną, kada jau susigyveno su savo baimėmis, su savo visais minusais ir pliusais ir su viskuo, tas jausmas yra toks patolimas kaip Saturnas. Tai Saturnas šiuo atveju labiau yra ne kažkoks labai kosminis dalykas, tai yra tiesiog na, tam tikra savijauta turbūt. Yeah. O tu susigyveni su savo jausmais ir baimėmis? Turbūt, gal padėjo šitas albumas savo susigyventi. Grįžkime į pačią pradžią. Kaip tu sugalvojai dainuoti? Kiek tu buvo metų, kai tu pajutai, kad tu nori būti muzikantu? Net nežinau, kaip čia tas dalykas gavosi, nes viskas taip natūraliai tiesiog išėjo, bet buvo tas momentas, kada ten nuo vaikystės, kai būna tėvai siunčia į visur, ten į sporto būrelius, į muzikos būrelius ir žiūri, kas prilips, žinai, vaikui. Tai man kažkaip ta muzika visai buvo prilipus nuo mažo amžiaus ir kažkaip užsiliko tas reikalas ir net nebuvo kažkokio tai B plano ar kažko kito, tiesiog kažkaip jaučiau, kad tą reikia daryti ir taip tiesiog gavosi. Ir viskas, ką aš dariau iki šiol, tai yra, kad aš galėčiau su muzika dirbti, iš tikrųjų. Tai teisininko arba vadybininko diplomas kur nors stalčioje neguli? Ne, man norėjo, kad aš advokatų būčiau, man atrodo, ar diplomato, ar dar kažkas tokio, jo, baisus darbas būtų. Jeigu užsiminė apie savo mamą, tai jinai žinoma televizijos režisierė. Taip. Galima sakyti, kad tu užaugai pramogų pasaulio užkulisiuose. Aš užaugau šitame pastate realiai, jo. čia mano vaikystė yra tiesiog prabėgiota šitais koridoriais visais. Kaip tu manai, tai turėjo kažkokį įtaką tavo apsisprendimu? Manau, kad taip. Manau, kad turėjo tą ne įtaką, bet gal tiesiog tas labai geras buvo kažkoks postumis, kad didžioji dalis būna tėvų, kurie... jeigu vaikas ten, žinai, nori ten su menais kažką daryti ir savo gyvenimą sutosėje, dažniausiai turi tą momentą, kada sako, čia labai smagu, bet tu gali tai kaip hobį turėti ir gal reikia turėti normalų darbą ir panašiai. Kadangi mano abu tėvai režisieriai, tai mes neturėjom to, žinai, pokalbio, kad būtų kažkoks mąstymas apie normalų darbą, parplatų ten pajokavimų, ten, žinai, ten advokatas ir diplomatas ir panašiai. Žmonės labai gerai paminėjai, sako normalus darbas, nenormalus darbas. Ir jie įsivaizduoja, kad dainų kūrėjo, atlikėjo darbas yra na, kažkas, ką galima daryti laisvalaikiu ir tai yra visiškai nesudėtinga. Ko gero, tai nėra tiesa. Visiškai nėra tiesa. Manau, kad yra tas dalykas, kad man atrodo, kad tas požiūris atrodo, kad po truputį dingsta, kad jau yra daugiau supratimo, gal dėl to, kad tiesiog muzikos tiesiog užkulisiai dažniau būna rodomi, tiesiog ir žmonės gali bešiau tą dalyką pamatyti per socialinės medijas, per kitas platformas. Ir galbūt tai padeda suvokti tiesiog, kad tai yra lygiai toks pat darbas, kaip ir bet koks kitas. Tiesiog, kad tu darai tai, kas tau patinka ir tada smagu yra. Kelintais metais tu išleidai pirmąją savo dainą, kurią jau transliavo kokias nors radijos stotis ir tai buvo kaip ir viešas pareiškimas apie save. Aš esu Kristijonas Ribaitis, taip mano muzika. Taip, ir ačiū Opusui už tai, nes pirma radijos stotis, kuri patikėjo leisti mano kūrinius ir kažkaip gavosi tas dalykas, kad čia, man jeigu neklystu, buvo 2016 metai, jeigu neklystu kažkas tokio. Dar prieš pirmąjį albumą, kuris buvo 2017, tai vat aš jau turėjau porą įsirašęs tokių demo versijų kūrinių, kurias paleidojau pradžius, tai buvo tokie pirmieji, jo, 2016-2017 kažkas aplinktos metus. Dabar tavo muzika gana kitokia, negu buvo pradžioje, bet aš net nežinau, kodėl. Aš pasiklausiau per šitą laidos įrašą tavo pirmųjų dainų ir aš net negaliu suprasti, kodėl, bet labai smarkiai ir labai greitai tau buvo prilipusi tokia jaunojo bardo etiketė. Taip, ir vis dar per kiekvieną intervą jinai būna, kad nuskamba šitas žodis ar taip ar taip. Bet... Tai tiesiog užsilikęs dalykas yra ir manau, kad tai yra netgi galbūt į gerąją pusę, nes dainuojamoji poezija tiesiog toks nuvalkėtas jų dalykas pasirodė, žinai, pastaraisiais metais ir jeigu dar kažkiek tai ta bardo etiketė man bus klijuojama, aš manau, kad iš to galima labai gerai parodyti, kad dainuojamoji poezija gali būti ne tik, žinai, aktorius ten su gitara, o gali būti kažkas įdomiau truputėlį. O tu vadini save poetu, dainuojančiu poetu? Ne, aš save bardu vadinu tiesiog tam, kad kaip čia tas...
nežinau, kad tas lietuviškas žodis, kad užsitrigerintų. Žinai, kai publika dainuojamos poezijos, čia ne bardas, ta prasme. Bet man atrodo, kad tas kaip tik yra tiesiog smagiau. Kiekvienas atlikėjas turi tą istoriją, kurią pasakoja paskui kaip anekdotą, kaip jis rengė pirmą ar antrą koncertą, į kurį atėjo 4 žmonės. Kokia buvo tavo pradžia? Buvo toksai baras Liverpool, vadinasi, Vilniuje ir dar čia aš dar prieš tai ten turėjau ten, žinai, mokyklinės grupės su kur mes grojam ne savo kūrinius, tiesiog grojam muziką, kuri mums patikdavo, ką mes patys klausydavom ir po to kažkaip jau kaip prasidėjo tas visas tas rašymas lietuviškų tekstų, tai Liverpool priėmė, sako, davai padaryk pirmą savo solinį koncertą. Ir kažkaip tada stebėtinai dar, kad buvo tas dalykas, kad nesusirinko 4 žmonės. Po to vėliau turėjau koncertų, kur ten buvo 2 žmonės ir ten 4 žmonės ir visa kita. Bet tą pirmąjį koncertą prisimenu, kad man net nustebau, kad tiek žmonių ateina pasiklausyti. Nors ten nebuvo, žinai, 100 žmonių, ten buvo gal, nežinau, maks kokie, 40 žmonių, kažkas tokio. Bet ir tai buvo labai, labai šiltas koncertas ir vienintelis dalykas, ką aš prisimenu, tai tą atėjimą ant scenos, nors aš jau repetavau, aš žinau, kad tai bus pats atėjimas ant scenos, supranti, kad tu vienas esi ir už tavęs nėra jokios grupės. Tai toks buvo toks jauduliukas, nemeluosiu. Bet po to kažkaip visai smagiai tas visas dalykas išsirituliavo. Per tuos 7 metus tavo muzika akivaizdžiai keitėsi. Ta prasme, jeigu paklausytume tavo pirmųjų kūrinių ir to, kas skamba tavo naujausiam albume, kartais būtų sunku patikėti, kad tai yra tas pats žmogus. Čia kas, čia yra augimas, čia yra branda, čia yra ieškojimas. Augimas ir ieškojimas, čia būtų tie tokie 2 pagrindiniai. Brandos dar nėra. Brandos dar nėra visiškai. Branda, man atrodo, kartais nuobodus dalykas gali būti, nes kai mes pametam savo tą vidinį vaiką, žinai, man atrodo, kad nebelabai įdomu gali būti gyventi po to. Bet tas augimas ir tiesiog ieškojimas naujų dalykų, man patinka eksperimentuoti savo muziką, man patinka, kad aš nelieku vienam žanrei ir net su paskutiniu šito albumu Saturnas, nors jisai yra visas labiau elektroninis. Jisai vis tiek neturi vieno aiškaus žanro, ten yra ir pauspanko truputėlį, ir indie alternatyvos, ir rokeros, toks senos, tipo kažkokių įtakų. Tai dėl to man visai patinka, kad turėti tokius atvejus ir tokius albumus. Kaip galima pavadinti tą muziką, kuris skamba tavo naujam albume? Tu ir užsiminiai, kad tai yra toks keistas mišinys, bet žinai, kaip būna įrašų parduotuvėse, kur žmonės perka vinilinės plokštelės, dažniausiai vis tiek yra padedama prie vieno ar kito žanro ir sakoma, čia yra štai tas stilius. Aš kol kas dabar, kurį iš labiausiai išgalvoju ir išmaščiau, tai yra, kad tai yra indie elektronika su žipsneliu pauspanko. Čia toks, kur labiausiai kol kas tinkantis apibūdinimas. Indie elektronika su žipsneliu pauspanko. Taip. Ji yra grojama įvairiausiais instrumentais, kurie aplink mus dabar stovi. Taip, taip. Kuris tavo mėgstamiausias instrumentas? Iš kai kuriais iš šių dalykų aš net neįsivaizduočiau, ką su jais reikia daryti. Ne, tai čia yra vokalistas, tarsi, čia yra tiesiog vietoj, čia yra visas vokalas perinamas per šitą visą stalą. Man labai patinka sintezatoriai ir čia yra dėka vat, Igno Juzoko, kuris šiandieną čia su manim groja ir to pačiu, kuris produsavo visus albumus, bet ir Saturną ypač. Tai per jį atsirado tokia meilė elektronikai ir sintezatoriam ir sintezijai ir visiems tiem dalykam. Tai čia turbūt daugiausia ieškojimų ir daugiausia tokio smagumo yra tam dalyka. Bet jeigu vat iš čia mėgstamiausių instrumentų, tai visiškai yra būgnai, nes aš taip ilgai norėjau, kad gyvose pasirodymuose atsirastų būgninkas ir atsirastų gyvi būgnai. Kad ir tas gyvumas būgnų, nes tai aišku, žinai, ten jau tų akustinių būgnų vat, vis mažėja su kiekvienu pasirodymu, bet vis tiek turėti gyvą būgninką labai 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 daug pridėjo ir Dovydas, kaip prisijungė, jau dabar, man atrodo, metai bus, kaip jisai prisijungęs, gal net daugiau negu metai, tai labai labai padėjo išpildyti tą, ką aš įsivaizduoju gyvose pasirodymuose daryti. Ir jeigu aš neklystu, tu dažnai dainas rašai labai keistoje vietoje, nes tu turi likti savo kambarėlį kalėjime. Taip, taip. Lukiškių kalėjime turim savo kambariukus, mes su Ignu ir tenais kuriam visas albumas buvo parašytas ir įrašytas tame kambarėlyje. O kai jūs naktimis rašo dainas ir išeinat į koridorių, ten vaikšto visokios neaiškios šmėklos? Kartais vaikšto, bet jie draugiškas, tai kažkaip nebūna problemų. Nebaisu naktį kalėjime? Ne, nelabai. Tai ar galim dabar paklausyti vieną iš tų kūrinių, kurie parašyti kalėjime? Taip, žinoma. Karamelinį betoną galima pasiklausyti. Kas čia per daina? Čia yra tas pirmas buvo supažindinimas su Saturnu, pirmoji pažintis klausytojų su Saturnu, nes tai buvo išleista jau šiek tiek seniau. Bet šitas kūrinys labiausiai vat, ir yra, vat, tai ką čia užsirašiau, tai yra, atrodo patogiai kinėjaukų ir būtent apie tą vat, nepatogumą, apie tai yra ir visas kūrinys. Apie nepatogumą? Apie nepatogumą. Patogu klausytis? Taip. Gerai, paklaus. Įsiklausykame temą ir tavo kūnas prisikels be jokio turimo svorio. Išsilaižyk savo žaizdas, paragausi ir suprausi jos kitok
kokio skonio. Cementų skonis mirnoja, kai jau suspingia tyloj, toks savo temui lavonas. Pakartoji tą kovą, vėl krenti iššūkį lovą, lūpas bučiuoja, bučiuoja, bučiuoja betoną. Su bet ką
Step
beprotybėj, jaučiuosi patyręs, nors techniškai gyvas, drąsos dar po vieną, kartuojam kasdien, ko ir dievinu, tokia maniera, arčiau tobulybės šitam kambary, jaučiuosi mažytis, gal kas pasibils, kai esi gėma, nes dabar daužau galvą į sieną, kad nesijau. Daužau savo galvą į sieną, kad nesijau šis vienišas, daužau savo padą į sieną, kad nesijau šitoks vienišas, daužau savo galvą į sieną. Daužau savo galvą į sieną, kad nesijau šitoks vienišas, daužau savo galvą į sieną, kad nesijau šitoks vienišas, daužau savo galvą į sieną, kad šau savo galvą į sieną, kad nesijaušiu toks vienišas, daužau savo galvą į sieną, kad nesijaušiu toks vienišas, daužau savo galvą į sieną, kad šau savo galvą į sieną, kad nesijaušiu toks vienišas, daužau savo galvą į sieną, kad nesijaušiu toks vienišas, daužau savo galvą į sieną. LRT Opus pilnatis, kurioje šiandieną svečiuojasi Kristijonas Ribaitis. Klausyk, kaip atrodo tavo publiko? Kokie žmonės ateina į Kristijono Ribaičio koncertus? Man regis, kad ta publika jau labai labai atrodo pasikeitus ir auganti ir jinai platėja, bet toks visą laiką daug vis tiek lyg yra ir jaunų žmonių ir visa kita, bet aš vis pastebiu daugiau tokio kur yra kažkur ten nuo ten kažkur tarkim 15-16 iki žinai 40, tada kažkokia tokia skylė ir tada kažkur nuo 55 prasideda, kas man labai labai keista vis dar yra, nes toks yra kažkur dar neužčiaptas, žinai, klausytojas tame visam dalyke. Bet šiaip pati publika, jie labai priima tuos visus eksperimentus, kuriuos aš darau ir jiems patinka, kad ta muzika nėra viena žanrė, iš tikrųjų. Tai va, tas aspektas, manau, kad man yra svarbiausia, nes tada atrodo, kad mano klausytojas supranta, ką aš noriu pasakyti ir ką aš noriu padaryti su savo muzika. Tu esi režisierių vaikas ir pats esi režisavęs vaizdo klipą. Teko, taip. O tu niekad gyvenime nenorėjai tapti režisierium ir anksčiau ir vėliau sukurti, nežinau, teatro spektaklį? Norėčiau. Iš tikrųjų, labai labai jėkinga buvo, nes mama iš karto sako, režisierius labai gerai, tik nebūk televizijos režisierius, nes sudėtinga. Bet yra pamąstymų tokių, ir nes man tas laukas yra toks nepatirtas ir toks visiškai naujas, ir aš ten tik tai vos jaučiuosi įbridęs į tą visą reikalą. Bet manau, kad būtų tas dalykas, nes aš manau, kad labai kartais keista, nes kai pradėti tokius dalykus daryti, atrodo, kad pradžioje patirties nėra, bet tada, kad patirties turėtum, dar turi daugiau to dalyko padaryti, arba daugiau ten dar, ir toks mokymasis pačiam procese gaunasi. Tai kad padaryt kažką, žinai, ar pilno metro, ar vat, kaip pasakai, teatro kažkokį dalyką, tai dar iki to, bet vačiau brandos, man atrodo, dalykas yra reikia, kur dar esu, aš tikrai neturiu, bent jau režisūrai. O tavo muzika yra skambėjusi teatro spektakliuose, arba filmuose, arba serialuose? Taip, keletas buvo atvejų, keletas suparašęs ir tam mažiems spektakliukam, kurie būdavo dar House of Pool'u.
laikais ir dabar, man atrodo, iš paskutinio, tai kad Saturnas, iš tikrųjų, vat šitas albumas, jisai pirmiausia suskambėjo Šiaurės miestelio radijos seriale, kuriame šitą, tie kūriniai, jie buvo jau pirmą kartą tokie, jie kažkokią jau formą jau buvo įgavę, jie dar nebuvo visiškai pabaigti, tai mes su Ignu juos šiek tiek apdirbom ir paleidom su tuo serialu, tai čia buvo toks įdomiausias dalykas, nes labai labai tiko pati ta tematika apie nežinomybės baimę ir pasirinkimus ir visą kitą labai labai tiko tam serialui. Kokios tavo ambicijos? Nes žmonės kartais sako, aš noriu 4 muzikinių apdovanojimų per vieną sezoną, arba noriu surinkti 4000 žmonių salę, arba, nežinau, sukurti 7 vaizdo klipus per metus. Čia geros ambicijos. Aš tiesiog, man tas dalykas, aš nemanau, kad man tas aspektas, kur ten, žinai, su apdovanojimais ir panašiai, aš nemanau, kad man jisai labai rūpi, nes aš kartais galvoju, kad jeigu aš per daug pradėsiu apie tai galvoti, tai kažkokia dalelė savęs biški dings to viso reikalo, nes mano vis tiek prioritetas lieka tas pats, kad ir ta didžioji ta ambicija yra, kad tiesiog žmonės, kurie klausosi mano kūrinių, kad jie ne tai, kad pagautų tas temas, kurias aš noriu pasakyti, bet tuo pačiu, kad jie atrastų ten dalelę savęs ir galbūt, jeigu labai labai vat, atsitiktas dalykas, kad jeigu jiems tai padėtų kažkokiu būdu, jeigu jie suprastų, kad ai, okei, aš ne vienas ten jaučiuosi taip, kaip apie ką šitas kūrinys ten jis skamba ir visą kitą, tai jeigu dar su ta muzika aš galiu kažkiek žmonėm padėti, tai čia yra viskas, ko man reikia iš tikrųjų. Nes visos kitos ambicijos jos kažkaip po to truputėlį jos nublanksta prieš tiesiog gerą ryšį su savo klausytoju, su žmogumi, kuris klauso savo muzikos. Bet aš nuoširdžiai tikiu, kad ir gal aš klaidingai mąstau, bet kiekvienas muzikos kūrėjas anksčiau ir vėliau pradeda norėti parašyti pop muzikos hitą, nusipirkti namelį prie jūros, nusipirkti milijoną eurų. Niekada nebandėjai parašyti dainos vien jau dėl pokšto arba dėl savęs, kurį pagalvotum, gerai, šitą labai daug kartų suks radijas ir aš galiu savo įrodyti, kad tokią dainą galiu parašyti. Aš turėjęs tų idėjų, esu turėjęs idėjų net galbūt su kai kuriais, galbūt, čia vat tas dalykas, kur vat, apie tos vat, skirtingus projektus ir skirtingus pseudonimus, aš nemanau, kad vat, Kristijonas Ribaitis parašytų tą žinai, pop dalyką, bet jeigu vat, tikrai visiškai pasirašyčiau tipo, padaryti pop kažkokį tai projektą, nes čia vėlgi tie patys ieškojimai ir vėl grįžtam prie tos temos, kad man tiesiog įdomu eksperimentuoti ir įdomu naujus dalykus padaryti, tai galbūt kažkokia kita forma arba su kažkokiu mano prisidėjimu, tai tikrai būtų labai labai smagus potyris. Ir tuo pačiu šalia tų visų potyrių lygiai tas pats dalykas, bet pirmą kartą, kada supratau, kad tiesiog tas buvo jau pirmasis tokia, kad gal ir Eurovizijai būtų visai įdomu kažką parašyti, kur aš niekada gyvenime to dalyko net nebuvau pagalvojęs. Bet ir vėlgi tai nebūtų tas toksai, kur tiesiog išleido albumą, nu reikia pasipromautinti, pasireklamuoti, tai vat nuvarysiu Euroviziją. Bet kad būtų, tai jeigu tai daryti sąžiningai ir padaryti kūrinį, kuris realiai buvo sukurtas, vat pavyzdžiui, vat Euroviziją. Ir vat taip, tada tai būtų greičiausiai vat pop kūrinys, kuris tada norėtųsi jau ir kažkaip prasimušti tenais ir padaryti dalykus, tai kodėlgi ne? Tai žodžiu kitais metais. gal ne kitais metais. Gal truputėlį vėliau. Koks yra pats keisčiausias susidūrimas su žmonėmis, kurie klausosi tavo muzikos, kuriuos galima vadinti ištikimais tavo klausytojais? Yra tekę pasirašinėti ant marškinėlių? Yra tekę. Yra tekę gauti keistų meilės laiškų? Yra tekę irgi. Bet nieko per daug keisto. Nebuvo jokių... Nieko dėl ko reikėtų kreiptis į policiją. taip, jo. Kažkaip viskas... Kažkaip pas mane tas klausytojas labai tvarkingas kažkaip yra, kur aš kaip kolegų istorijas kartais išgirtu galvoju, kad nu, man kaip ir turbūt netgi gal pasisekė, kad kol kas nėra buvę kažkokios labai netikėtos istorijos su savo fanais, su savo klausytais. Kaip atrodo tipinė tavo diena? Čia grįžtant prie temos, jog žmonės kartais galvoja, kad jūs, dainininkai, nieko nedirbat, iš tikrųjų jūs visą dieną nieko neveikėt, tada kartais pagrojat koncertą ir tuo viskas baigėsi. Šiaip aš vis dar neturiu kažkokios griežtos rutinos. Aš jau buvau ją susidėliojęs, kadangi nu, ten pat savo bosas, okay, nu, jau dirbu su to, reikia jau turėti kažkokią rutiną. Ir jau buvau visai gerai išsidėliojęs tos dalykus. Ir tada COVID-as, aišku, ir kaip dar daugelį visi planai ten įskrenta ir visa kita. Ir va tik dabar po truputį, nu jau po visų COVID dalykų ir visa kita, va tik dabar po truputį jau va, nuo šio pavasario pavyko tą rutiną jau po truputį susidėliojoti. Bet tai vis tiek didžioji dalis tai yra tiesiog sėdėjimas studijoje, nesvarbu, kurį aspektą daryčiau, ar tai būtų
ar tai būtų vokalo pamokos, ar tai būtų kažkokie įrašai, ar tai būtų kažkas naujo tekstų rašymas. Vienintelis dalykas, ko man atrodo, aš nedarau dažniausiai, tai kad aš nerašau tekstų studijoje, aš dažniausiai stengiuosi išeiti į kavines arba barus arba tiesiog į parką, man kažkodėl man norisi truputį, va čia yra vienintelis dalykas, kur norisi atitrūkti nuo studijos. O visa kita tai yra tiesiog sėdėjimas kalėjime. O kai kalėjime arba namie, nes jūs kalėjimegi nenakvojate, jūs ten turite tik darbo erdvę. Taip. Bet ten yra kažkokia tai sofa, kur esant reikalui... Taip, visiškai taip. Ir tikrai teko tenais nusmygti ne vieną, ne du kartus. Gerai, mes netrukus klausysimės dainos. Taip. Yra dar viena daina, kurią tu vėlgi parašiai kalėjime, mes per daug kartų. Taip. O yra dainų, kurias tu parašiai ne kalėjime? Ar nuo to laiko, kai tu įsikūrė ten studiją, tu visą laiką ten rašai? Tai yra tam tikra disciplinos tam tikras dalykas? Yra tam tikras disciplinos dalykas, kuris padėjo. Aišku, yra kažkokie pirmosios idėjos, galbūt gimė kitose vietose. Ir kaip sakiau, tekstus rašau ne kalėjime, bet... Tai šitas kūrinys, kurį mes klausysim, kine jisai vadinasi. Taip, didžioji dalis jo gimė tiesiog iš tiesiog pasižaidimų su aparatūra šita visa ir tai kažkur gimė galiausiai į kažkokį visai fainą gabaliuką, kuris visai smagiai susiklauso. Apie ką yra tekstas? Tekstas yra apie toksiškus santykius ir čia irgi apie, kadangi visas albumas yra apie tam tikras baimės, tai tiesiog kiekvienas kūrinys turi kažkokią baimės, skirtingos baimės temą. Tai čia turbūt būtų ta baimė likti vienišam, bet tada mes padarom labai keistų dalykų ir kartais lendam į labai keistus santykius, kad pateisintume, kad mes mums gerai, nes mes taip, bent jau ne vieniši esame. Čia tau tai buvo? Teko. Man atrodo, visiems yra buvęs toks dalykas. Bet tu rašai iš asmeninės perspektyvos ar sukuri lyrinius herojus? Ne, pas mane dažniausiai būna lyrinis herojus sukurtas ir net jeigu tai būna iš mano perspektyvos kažkokių tai momentų paimta asmeninė, kas manau, pas kiekvieną yra rašytojo dainų tas dalykas. Tai visa tai yra tiesiog perdėta 120% visi dalykai, nes tada dainos gražiau pasirašo, negu tiesiog paimti kažkokį realų įvykį. Yra daina, kurios tu norėtum nebūt parašęs? Yra keletą. Yra keletą, nes ir su tekstais tiesiog... Bet visa tai nėra iš to, kad jinai ten skamba blogai ar kažkas tokio, bet tiesiog, kad po to supranti, kad tekstas buvo labai svarbus ir po to... ateina tas suvokimas, kad aš dabar turėsiu tą kūrinį atlikinėti kiekvieną koncertą ir tai toks mentalus nuovargis būna su tais dalykais. Tai jo, dar sunku pasakyti, kai mes dar šitą nedaug su Saturnu prakeliavom, nors šis pasilumas labai asmeniškas kažkaip gavosi ir daug pragyventas, tai vat, manau, kad tikrai net ir šitam labai yra kūrinių, kur aš jau kartais net galvoju, kad gal nereikėtų groti kiekvieną koncertą galbūt. Bet šita daina tokia nėra. Šita tokia nėra. Čia viena iš tų, kur linksmesnių. Ir kadangi tu mėgsti vieną albumą sudėti maždaug 27 žanrus, tai prie kokio žanro arčiausiai šita daina? Čia yra arčiausiai pop žanro, ką aš turiu šitame albume. Tai jeigu būtų reikėję labai eiti į Euroviziją, galbūt su šita. Aš su šituo ir galvojau taip pat tą daryti, bet aš dar vienas dalykas, kurio aš dar nesu pilnai išgalvojęs ir sugalvojęs, tai yra, kad pas mane visas dainos trunka minimum 5 minutės ir daugiau. Tai čia dar vienas labai svarbus aspektas su Eurovizija yra, man atrodo. Tai reikia išmesti pusę teksto ir tada viskas bus gerai. Bet ne, gaila, žinai, čia kaip išsirinkti, kuris vaikas mėgstamiausias. Kristijonas Ribaitis ir daina, kuri beveik šiais metais varžėsi dėl Eurovizijos. Taip. Paklausom. Kroji nervais ir sekundam savo norų minioje nors po apkalbūno punta ant grindų jūs vien šalia o po viso šito brūto trumpam grįžtam į save aš atrodo pasipūtęs tu jautiesi tamą sakai, kad tai egzotika kai tavo veidas dirbs erotikos šia tiršt kol po truputį niršt jaučiuos ap gautas tos duonos jūra gauta bet mano prasiplėta ryšiai duoda naują startą jaučiuosi kaip gine sukramto magumą vaidinai save
kokių įdamus vaidmens. Tavo filmas keičia žanrą, turėčiau šito nekęs. Bet tebūnie paskutinį kartą pasižemė jas kitą porėlį, kad ateities mes pavydėtume mums. Čia žanro klasikai jums kartoti viską nuo pečių. Manau, kad tai egzotika, kai tavo veidas tirpsta, erotiko širdžių, kol po truputį nirštų. Jaučiuos apgautas, tos tūnus jau ragauta, bet mano prasiplėtę vyšiai duoda naują startą. Jaučiuosi kaip gimė sukramtoma kuma, vaidinai save, tik tik tau nesiseka. Tai buvo LRT Opus pilnatis, kurioje šiandieną svečiavosi dainininkas Kristijonas Ribaitis. Ačiū, kad klausėtės ir žiūrėjote. Susitikime per kitą pilnatį.